toj situacijai šitą žiūrėti, astrologiją. Čia realiai iš viso bet ką, numerologija, tarologija, tu per ką gali per tai pasižiūrėti. Čia va dabar, kai aš visus tris vienu metu, tai tu imsi taro kortą, ar tu imsi astrologiją, tu gali vis tiek į tą patį susidėti. Panašiai. Tai viskas tą patį susiveda. Čia yra tas pavyzdys apie kalną. Vieni lipa iš vienos kalno pusės, kiti iš kitos, paskui jie ten pradžioje apatinį tai ginčiasi, žinai, kuri pusė geresnė. O kuo aukščiau, to rimsta, nes jie viens kitą matyt pradeda. Nu ir kalno viršui susitinka ir nebereikia niekam nieko aiškinti. Tai va, tai apie astrologiją irgi. Taip yra, tai atkreipkite dėmesį, kas kalba, kad astrologija neveikia, tai greičiausiai jūs susidursit su Indijos filosofijos mokyklos pasiekėjais, šiaip jau. Vakarų mokyklos pasiekėjai taip nesakys. Čia dėl tiesiog pasaulėžiūros, sakykime, momentų, šiaip ir budizmo irgi. Pavyzdžiui, tenka bendrauti dabar su Teravados tradicijos, su pirminė to budizmo vienuolime šią. Ieškojom patalpų, atradom jau, bus visas meditacijos centras dabar. Ką? Pas ją nėra su visam, jie atvažiuoja, pagyvena, išvažiuoja. Jie juk išvarė visus mokytojus, visus iš vienuolino, išvarė uždarė vienuolino, lauk visus. Išvarė, važiuokit, sako, visą pasaulį. Nu gerai, tai va irgi ten aš domėjausi ir ten tas Teravados iš viso jie astrologijos net neima, aišku, tai yra būtent indiška astrologija arba budistinė, šia budistinė tai yra kaip indi, nu iš indiško, panašumai, tai ten irgi jie nepriima tos astrologijos, nes skaitosi, kad žmogus sumaišo. Tiesiog sumaišo žmogų. Žmogus pradeda tiesiog nebe savęs klausytis, bet tai, ką tos energijos tipo jam diktuoja ir gaunasi, kad atitrūksta nuo prigimties, taip išeina, žinai. Ir todėl, tarkim, Indijos ten tie mokymai, kuo toliau, nors pradžioje buvo labai su astrologija susiję, pavyzdžiui, Joganandas, jeigu paskaitysit, ten reiškia, Lahiris Mahasaja, ten tie, visi ten tie mistikai apie astrologiją kalba, iš tikrųjų, bet nes vedinė astrologija, kuo toliau, tuo labiau atitolsta nuo realybės. Tiesiog čia yra mano nuomonė, gali tiesiog. Dėl to, kad dabar uraniškai viskas eino, tenai dar ir liko ten, žinau, liko, jo. Bet įdomu tai, kad aš čia klausiau vieną irgi mokytoją, tokio reiškia, vedinį astrologą, kad jie, kai reikia prie realybės prieiti, tai jie naudoja tą tropinį zodiaką. O šiaip tai naudoja tą siderinį, reiškia, žvaigždžių zodiaką. Ir tai va, ir pradžio aš tikrai nerekomenduoju, tarkim, maišyti, tarkim, vedinį ten ir į tą vakarų, nes chaosas, nebesupranta, moteris čia viena pasidalino, sako, vedinė ėjo, subirėjo, nu, viskas. Žodžiu, jos kažkoks supratimas apie save subirėjo. Po to susitikom, buvo konsultacija, tai atsistatė. Kai aš ten, nu, paimė, žiūri, paprastai kalbė apie žmogų ir aš apie jį nieko nežinau, žinai. Susidėlioja, žinai, pamato, kad tai yra gyva, kad tai veikia, tai naudinga yra. Tai va, tai yra. Čia žinot, kas labai pakišo šitai astrologijai, visi tie horoskopai, kur pyčkina kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, avinas, liūtas, mergelė ir taip toliau ir panašiai. Ir labai labai tokių uždėlė. Mm-hmm. Tokia įdomu, kad čia yra kaip žaidimas tiesiog. Taip atrodo. Nu, aš nežinau, kokia jūsų nuomonė apie tos žurnalinius horoskopus. Aš šiaip prieš kokią 15 metų dirbu laikraštį ir kai nebūdavo kam rašyti, tai susirasdavau Respublikoje iš kokių nors senų laikraščių, kad nereikėtų pačiai iš galvos rašyti ir parašydavau. Žmonėms horoskopus. Suėdo. Na, tuomet niekada neturėjau bendros astrologiją, bet
Bet žiūrėkit, nu taip, tai čia toks jo, bet vis vien, nu, kažkoks, va, tarkim, irgi gali žingsnis tik savęs pažinimo, per tai irgi būtų žmogus stebėti savę pradeda. Paskui sako, aš avinas, aš liūtas. O kas tu, man su liūtais, ne, analizė, tai pirminė, prasideda, žinai, man su mergelėm konfliktai, nežinau kodėl, arba panašiai. Dvinių neapkenčia, man viena moteris sako, negaliu, aš sakau, aš šitai dvinys, žinai, o santykiai labai geri. Na tai va, žinai. Yra tos energijos, kad, pavyzdžiui, jeigu pradedi sekti su kokiais žmonėm bendrauji, ką sutinki, kur ascendentai, tai po to žiūri, kad ten eina energija, kokios skorpionas, po to dviniai. Jo. Nu, pavyzdžiui, aš dvinys esu, bet pas mane viskas aštuntam būste yra. Penkios planetos. Tai visiškas toks skorpioniškas, žinai, dvinys. Tai gerai, žiūrėkit, šiek tiek pasikartojam apie Saturną. Praeitą kartą aš nepamenu, ar kalbėjau apie simbolį Saturno. Šiek tiek. Šiaip simboliai jie turi savo reikšmės. Saturno nekalbėjom. Jo. Kryžius. Kryžius simbolizuoja materialią realybę, žemiškus išbandymus, apribojimo struktūrą. Ir va, čia yra pusmenulis toks, tarytum pusmenulis vadinasi. Siela yra. Vienu žodžiu, sielos pamokos, kaip sakant, įsikūnijus. Taigi, kaip materialioje realybė, jos iššūkis legia valdo mūsų sielą. Tik tai kalbėjom. Bet tai šiek tiek. Apie simbolį nekalbėjom. Toliau pats Saturnas irgi, tarkim, Saturnas ir tie žiedai, žinai. Yra žiedai. Tai irgi tai yra kaip simbolizuoja tą apribojimą. Tai, kas apriboja, tai ribos įvairios, tai. Ir Saturnas taip pat dar simbolizuoja dvasinį augimą per materiją. Tai va, materialioji patirtis kryžius, siela pusmenulis, auga, bręsta. Saturno pamokos gali atrodyti sunkias, bet jos yra skirtos sielos augimui. Kas galit pasidalinti mintimis, kaipgi ta siela auga? Teisingai. Per patirtį. Nu, pavyzdžiui, kokį tu darbą dirbi? Kelionių agentūrą. Nu, gerai. Kaip Saturną pradirbinėjai? Disciplina šiaip. Disciplina. Atsakomybė. Atsakomybė. O paskui ribos, nes valstybės su ribom. Tai nu, gerai, jo, jo. Laikas. Bet pagrindinis, nu, laikas. Laikas. Pagrindinis koks yra? Tai darbas pats yra Saturnas. Kad jo darbas, bet rezultatas. Kokią naudą tu neši? Kokią naudą tu gauni iš viso šito? Praktiškai, žiūrėkit, ar ką užsimam, ar meditaciją užsimam, ar nežinau kuom, kad ir va tuom, ką mes čia dabar darom. Reiškia. Visada mes turim duoti klausimą, kokia iš to mano nauda. Ir reikia labai atsakyti, aiškiai. Tokiu būtų pradirbinėsim Saturną. Nauda? Kokia iš to nauda? Aišku, čia reikia vėlgi, jeigu vieni naudą sukrysim, vėl reikia sielą, kad vystytųsi. Kad vystytųsi sielą. Tarkim, verslas, ne, yra verslas. Pavyzdžiui, daug kas bijo to žodžio, dvasinis verslas. Iš tikrųjų, tai yra labai geras žodis. Ir visas verslas turėtų būti dvasinis, šiaip jau. Mes, tarkit, ką kalbėjom, kaip mums sutikė irgi. Bet yra dvasinis materializmas. Tai va čia būtų jau, sakykim, Saturno
energija dominuoja ir žmogus tiesiog siekia pelno. Pelno siekia, bet kokių, nu, tiesiog pelno siekia, naudos. O dvasinis jau atsižvelgia į sielos kelią, į sielą. Nu, tarsi, žmonių kažkokį vystymąsi, tobulėjimą, kažkokias tai savybės vystosi, ne? Arba savybės, sakykime, fizinės, psichinės, dvasinės savybės. Kažkokie, jeigu, pavyzdžiui, konfliktai vyksta jau dvasiniai, tarkim, jeigu dvasiniai principai kolektyve, tai stengiasi išspręsti, nu, gauti rezultatą, nu, vėlgi, nu, pasimokinti, jo, patirtį gauti, čia Saturno, taip pradirbinėjom. Ir pasidžiaugti rezultatui. Kitos kraštutinės dvasinis materializmas yra. O kitas yra tas dvasingumas, kuris be jokio atsakomybių, be jokių kažkokių, sakykime, mat, rezultatų ir panašiai. Čia jau gali tą daryti tik tai tie, kas jau pradirbė Saturną, jie gali, sakykime, koncentruotis tik į davimą, taip? Koks lygis žmogus turi būti, kad vien tik į davimą. Nu, man mintis apie va, tą mūsų piją, vienuolę. Jei tiesiog klojasi, nusprendė atvažiuoti, žiūrėk, ir dama centras meditacijos materializavosi. Gal ir mums tai būna kartais? Būna. Tai irgi tai čia, tai rodo, kad nėra, kad žmogus nėra vien kažkokiam lygmeny vienam. Kad mes esame įvairiuose lygmenyse galim būti ir tai, kad žmogus yra labai, nu, tokia dinamiška esybė. Tai vat. Žinot, kaip aš pasikeičiau, o dabar dantas yra kvantinis skačiokas, kvantinis šuolis. Kaip žmogus vat, laikosi tam tikrų Saturno, tos energijos. Ir tada jis į tą šuolį tokį padaro. Op ir gaunasi. Tai va, mes sklandžiai perinam prie Urano jau. Ačiū. Urano simbolis, taip. Urano simbolis. Šiek tiek irgi prisimenam. Burbuliukas. Tas burbuliukas. Ir ausytės. Tai čia, žinot, senovinė rusų kaimuose būdavo teliko. Antena. Taigi apskritimas visada simbolizuoja dvasę arba sąmonę. Tai saulė šiaip jau, saulė, o tu kaip irgi. Saulė, sąmonės kaip centras, tam tikrą kryptis irgi. Taip, kryžius. Taip ir ausytės, reiškia tos. Kryžius irgi kaip ir Saturno būtų panašus. Bet su ausytėm gaunasi. Tai ausytės yra kaip ir fazės, pusmenuliukai, sielos momentai, dvi priešybės, kaip sakant, ir generuoja energetiką. Taip, tai yra, tarytum, tas kryžius yra kažkokiu tai būdu, reiškia, transformuojamas, jo. Dar kita yra Urano. Taigi, va, šitoks yra dar. Ir žiūrėkit, atsimenat, kai Saulė, paskui kas ten Mėnulis, reiškia Merkurijus. Palauk. Žemyn žmogeliukas, su ausytėm. Taip, ne? Reiškia Venera, paskui Marsas eina, žiūrėkit, reiškia. Po to eina jau, reiškia, Jupiteris. Jupiteris, kaip piešiulis. Jupiteris, kaip Saturnas iki virš. Jo, nesvarbu, gerai. Užmiršau, kaip. Esmė tame, kad Marsas yra ta pirmoji, reiškia, čia vidus. Ir Marsas, kaip ir, reiškia, jis ant ribos yra, čia yra socialinės planetos. Taip, čia yra vidinės. Ir Uranas vėl,
rodiklėlė. Ir čia aukštasis eina planetas, Neptūnas ir Plutonas, tai yra aukštasis. Esmė tame, kad Uranas irgi ta pirmoji, kuri išveda iš Saturno, sakykime, apribojimo. Lygiai taip pat, kaip Marsas išveda iš, tas, iš vidinio žmogaus, ne, vidinio energijų. Tai yra tai, ką mes turim viduje, mes per Marsą išnešam. Taip, išnešam į sociumą. Tai, kas yra sociumą, mes iš jo iššokam per Uraną. Taip, nu, tokia logika yra. Tai va, ir trys planetos aukštusios, tai yra Uranas, tai yra mąstymo blaivumas šiaip, laisvas mąstymas, Neptūnas, tai yra įkvėpimas, suvokimas, ir Plutonas yra motyvacija. Praktiškai, jeigu mes kalbam, tarkim, religinis lygmuo, tai va čia yra. Religija. Jupiteris ir Saturnas. Jau kalbam apie dvasingumą, Uranas, Neptūnas, Plutonas. Praktiškai tai išeinam, tarkim, iš egregorų, visų religinių, kokie bebuvę per blaivų laisvą mąstymą, per kažkokį įkvėpimą, taip, kūrybinį Neptūną ir per motyvaciją, motyvai. Vat budizme, ne, viskas yra motyvas. Atsisėdėjo medituoti, motyvas koks, koks motyvas, kodėl tu tą dar, motyvas ant motyvo dirbama yra. Tai yra būtent motyvacija. Savo ketinimą. Jo, nu tai galim pasakyti ir taip, jo. Kaip ketinimas, sankalpos praktika jogos sistemoje. Bet nežinau, kiek kas praktikuoja, aš nelabai giliai. Ateina ir aš kartais daro jogą, bet kad suformuot ketinimą. Kodėl? Altruistinė, ne? Nu, pavyzdžiui, kažkokia altruistinė ketinimą. Reiškia, kaip dabar prieš paskaitas klausė nors vieną kokią? Universitete, Analandos to diplomo kursą. Ten pastoviai, kad, reiškia, kad tapčiau būdą vardan visų gyvų būtybių gėrio. Toks motyvas. Aš tapsiu būdą vardan visų būtybių gėrio. Tai yra Plutonas. Realiai Plutoną aktyvina. Transformacijas įjungia. No. Ne Neptūnas, altruizmas. Nu, tai čia jo, bet motyva, pats motyvas, altruistinis motyvas, sąmoningas Uranas, altruistinis Neptūnas, motyvas apimantis, reiškia, Plutoną. Ir praktiškai mes taip įjungiam aukštasias planetas, ant kiek žmogus, sakykime, yra tų aukštųjų planetų įtakoj. Vat galim pagalvoti, ant kiek mes taip gyvenam. Tai jeigu žmogus, tarkim, būtiniam lygmenį, nu, jam nereikia praktiškai, jis gyvena automatiškai, pusio miego būsenoje. Tai koks blaivus mąstymas, egregorai yra paėmę jo mąstymą, tu Uranas neveikia praktiškai, politika, televizija, nu, visi tie dalykai žmogus proto paėmė, Neptūnas, reiškia, transo būsenoje, Plutonas jis yra tiesiog iš kelių išsukęs, nu, tiesiog gyvena svetimą gyvenimą. Ir koks, kaip gali žmogus būti laimingas? Jis, nu, iš esmės negali būti ilgalaikis laimės. Tai tada susikoncentruoja žmogus į trumpalaikės laimės. O trumpalaikės laimės įvairius yra. Nuo sveikos gyvensenos, kuri, sakykim, pliusas didžiausia, iki nesveiko gyvenimo, čia pat malonumo. Tai yra žalingi įpročiai įvairius. Nu, visas žmogus tuo šitoj. Ir juda, jis niekaip nepakyla į aukštesnį lygmenį. Gal turit kokį minčių apie tai? Nu, tai dar Plutonas, turbūt mes jas veikia per visus šitus koncertus, dar tokius operatorių krepšį. Ne, tai yra Plutono energija. Taip, tai yra
kaip ten sako, masim reikia duoti žaidimų, va, žaidimų, ką ten? Duonos, ne, kažko. Persi dabar, ar šitą, neatsimenu, sako, jeigu nori pradirbinėti Plutoną, trūksta kažkokiu, tai sekai kokį koncertą, nu, į pabūk, va, toj. Ne, tai taip, taip. Kad pras, už kur dar? Į masės, bet nei vienas prabūdė žmogus neis. Nei vienas neis. Nu, nebent, nu, pavyzdžiui, Plutono lygos, jeigu yra vėžys, ten panašiai, gal ir gerai prasikačialinti. Nu, jeigu, pavyzdžiui, pradeda formuotis. Nu, tai vėžys tai yra žmogus, kuris, nu, neina savo kelią. Nu, prasme, ne savo. Yra esmė tame, kad Plutonas, nu, kalbėsime apie Plutoną, tai yra manipuliacija. Arba tu patenki į kažkieno manipuliaciją ir gyveni svetimą laimę. Tai čia įvairiai gali partnerio manipuliacija, ten, nežinau, įtrauktas žmogus gali būti labai destruktyvias kažkokias situacijas, kurios, nu, veda į kažkokį tai, vat, susinaikinimą, žinai. Iš pradžių dvasinio, o paskui fizinį, arba į fizinį susinaikinimą, dvasia tokiu būdu įsivalo, irgi būna. Pavyzdžiui, tokios budistinės, tonglenas, pavyzdžiui, yra, žinot, tongleno praktika. Imti, kad įsivaizduoja visų, tarkim, žmonių, tarkim, dūmus, nu, juodą energiją į save sutraukia ir tu iš savęs atiduodi visą savo, nu, laimę kitiem, žinai, įsivaizduoja, kad jie laimingi visi. Tokiu būdu čia yra Plutono praktika. Ir jie, jos sėkmė priklauso nuo žmogaus, sakykime, šitų visų trijų planetų įjungimo, žinai, sąmoningumas, aiškus, ta prasme, altruistinis, nu, motyvacija skaisti, nu, ir įkvėpimas. Ta prasme, tada ta praktika labai efektingai valo, pirmiausia, patį žmogų. Ir, pažiūrėkit, nu, pavyzdžiui, kad dabar būdas mokymą, ne, tos praktikos paimti ir per vakarų astrologiją aš žiūriu. Aš matau, reiškia, kaip jos yra idealios. Bet, pavyzdžiui, kai paimsit per vedinę kažkokią ten, jos tampa, nu, labai neaiškios, net prieštaringos. Nu, tai va čia man tokia patirtis astrologija. Man tai kažkaip va taip. Taigi, ar turit minčių kažkokį, einam toliau? Nauja jums ar buvo žinoma? Ar manęs klausėt, ar man jo. Nauja? Jo. Man labai įdomu klausytis, tikrai. Man žinot, tas vat, dabar atėjo Urano tai ženklas, nu, tas tai, naujas. Tai ten kaip saulė gaudinti iš tenai, nu, tą energiją visą, tokia, tos lokacija. Ranas, taip yra, ne? Mhm. Jo, jo. Jis išveda iš iš agriboro. Pagalno bangas, va visos tos št, ir kaip į tą burbuliuką, į tą saulę ir viskai čia. Tai va, taigi. Nu tai va, čia šiek tiek toks įvadėlis. An kiek tai čia yra šiek tiek mes sakant, kad suprasti, apie ką kalbam. Taigi, dar kartą, Uranas objektyviai įgalina mąstymo laisvę ir inovatyvumą. Taip, Neptūnas įkvėpimas atsiveria gilios, subtilios tiesos, tai dvasingumas, nu, ta prasme, beglybė, visas kosmos, kolektyvinė pasaulė. O Plutonas tai yra transformacija, reiškia, per visą, visais lygiais vyksta transformacija. Nuolatinis augimas, atsinaujinimas,
vienu žodžiu, ir kolektyvinės transformacijos, kas dabar realiai vyksta, taip į vandenį eina. Plutonas tai transformuos visą, tarkim, vandenis, kas yra, tai yra kolektyvai. Kolektyvai, kaip žmonių, taip, ne? Jis eis ir jis transformuos, tai gali būti dvigubai, tai arba bus, jeigu žmonės bus visi sulindę, nu, neišėjo iš egregorų, sakykime, didesnė dalis, tai praktiškai gali kažkokią diktatūrą susiformuoti, kuri, na, skaitmeninė kažkokia, ta prasme, kontrolė, kuri labai aiški, man labai aiškiai mato. Bet jeigu žmonių bus, sakykime, tu tikrai, kurie, tarkim, su kažkoks tai procentas su aukštosiam planetom dirba, nu, veikia per aukštųjų planetų veikimą, tai gali kaip tik, reiškia, nu, gautis labai įdomiai. Ta prasme, įdomi kažkokia nauja, kažkokia kryptis žmonijos vystimas, žinai. Nu kągi, dabar pat bandom mes pasižiūrėti apie Neptūną.